Mylimi žmonės žūva ne tik nuo fizinio skausmo. Kol nevėlu, skubėkite pranešti apie psichologinį smurtą artimoje aplinkoje. Psichologinis smurtas – tai žodinė agresija prieš kitą žmogų, kuri gali būti žeminimas, kritika, rėkimas, šaukimas, menkinimas kito žmogaus. Ir galų gale tai yra tyčinis, labai stiprus poveikis kito žmogaus psichikai, kuris lygiai taip pat gal net stipriau žaloja žmogaus psichinę sveikatą, galų gale ir fizinę sveikatą. Psichologinis ir emocinis smurtas dažniausiai šiais laikais pasitaiko mokyklose, vaikų lankomose būreliuose. Psichologinį smurtą patiria kas antras moksleivis. Į psichologinį smurtą įeina bet kokios žodinės patyčios, vaiko ignoravimas, tai yra, kada vaikas ateina į klasę, su juo bendraklasiai nekalba, kada jį apšnekinėja, tyčiojasi iš jo aprangos, iš jo galbūt plaukų. Psichologinis smurtas pasireiškia ir tarp jaunimo, ypač romantiškuose santykiuose. Ir jis yra gana dažnas, nors mes ir retai apie tai kalbame, bet daugelis jaunuolių patiria emocinę prievartą, kontroliavimą, tai yra bandymą reguliuoti, su kuo bendrauti, su kuo galima susirašinėti SMS-ais, pavyzdžiui, kaip rengtis, ką veikti laisvalaikiu. Ir net 70% jaunuolių mano, kad tai yra normalu, kad kito žmogaus kontroliavimas yra pateisinamas, jeigu abu žmonės yra romantiškose santykiuose. Dar viena psichologinių patyčių forma, tai yra, kada moksleiviai būna išprovokuojami muštis, o kiti stovi greta ir telefonais filmuoja. Vėliau šitą visą medžiagą patalpina į internetą. Tai vėlgi yra tam tikros psichologinės patyčios, kada viešai visi mato viešoje erdvėje būtent tokius veiksmus ir tas asmuo, kuris nukentėjo nuo šito smurto fizinio, vėliau patiria psichologinį terorą. Psichologinis smurtas, kuris naudojamas prieš vaiką, labiausiai pažeidžia vaiko savigarbą, savo vertės pajutimą. Vaikas jaučiasi nepilnavertis. Gali vaikas patirti psichologinį smurtą dėl savo socialinės padėties. Tokiam vaikui labai sunku pritapti mokykloje, klasėje. Dažniausiai tai pasireiškia tuo, kad vaikas nenori eiti į mokyklą. Pyktis ir gėda, kuri kaupiasi dėl psichologinio smurto naudojimo prieš jį, gali privesti netgi prie savižudybės. Dar viena opi problema – tai yra internetinės patyčios, kurios taip pat yra priskiriamos prie psichologinio smurto. Internete gausu įvairiausių komentarų. Nuo šitokių patyčių vaikui labai sunku pabėgti. Jeigu mokykloje jisai patiria psichologinį smurtą, jisai grįžęs namo to išvengia, namuose yra ramu, tai internetinės patyčios ir šita psichologinio smurto forma, jį persekia ir namuose įsijungus kompiuterį, socialinius tinklus. Tokie atvejai gali asmenį, vaiką privesti iki savižudybės. Jeigu nori padėti vaikui, prieš kurį yra vartojamas psichologinis smurtas, prie kurio yra priekabiaujama, tai pirmiausia, ką tu gali padaryti, pats būk draugiškas su tokiu vaiku. Nesityčiok iš vaiko, nors tai daro tavo draugai. Paragink savo draugą, kad jisai kreiptųsi į kokį nors suaugusį žmogų ir papasakotų jam apie tai, kas su juo vyksta. Tu pats gali papasakoti apie tai, ką matei. Vaikui, kuris patiria psichologinį smurtą, būtina apie tai papasakoti suaugusiam žmogui, kuriuo jisai pasitikė. Nes tai yra kaip ir liga. Jeigu
tu negydysi lygos, tai jinai tik tai stiprės. Pati savaime jinai nepranyks ir būtina, nes vaikas nesugeba pats susitvarkyti su savo problemomis. Psichologinis smurtas dažnu atveju išauga į fizinį smurtą. Vaikas būna tyčiamas iš jo žodžiu, vėliau tos patyčios gali peraugti į fizinį smurtą. Projektas finansuojamas iš socialinės apsaugos ir darbo ministerijos skirtų lėšų.